Deginti atliekas griežtai draudžiama. Degini kenki aplinkai ir sveikatai. Degant gumai išsiskiria labai daug sieros junginių, kurie ypač pavojingi lėtinėmis kraujotakos ir kvėpavimo ligomis sergantiems asmenims. Degant plastikui išsiskiria stirenas, kuris gali neigiamai veikti centrinę nervų sistemą, sukelti galvos skausmą ir silpnumą. Degant balintam popieriui, kartonui, išsiskiria dioksinai, o spalvotam popieriui – sunkieji metalai. Degink atsakingai, nebūk abejingas oro kokybei.